Veido nenorinti rodyti Klaipėdos organizuoto nusikaltimų skyriaus pareigūnė įspūdingo kyšio sulaukė Liepą. Per kratą Plungiškės namuose radusi apie pusę kilogramo kanapių, kurios įtariama priklausė moters sūnui. Jinai man jau tame bute kratos metu pradėjo sakyti, kad tu manęs nepažįsti ir nebus taip, kaip čia mes galvojame. Nebus, tai nebus. Va, taip ta pradžia ir prasidėjo. Nu, jinai matyt suprato, kad aš nelabai supratau, apie ką jinai kalba. Jinai pradėjo kalbėti, kad turi dar vieną butą. Ir tas butas kaip ir galėtų man atitekti. Tai čia buvo kratoj. Pasijuokėm ir grįžom į Klaipėdą. Būtų nesusigundžiusiai pareigūniai Plungiškė pasiūlė kelionę į Turkiją ir BMW automobilį. Siūlomo kyšio vertė apie 20 tūkstančių eurų. Tai didžiausias iki šiol siūlytas kyšis policijos istorijoje. Sąlygos buvo tokios. Sūnus eina į laisvę ir sumažinti narkotikų kiekį. Tai buvo jos tokios sąlygos. A, jinai apie save negalvojo? Ne, absoliučiai negalvojo ir jinai man aiškino, kad ne pirmą kartą duoda, kad tai yra normalu, įprasta ir tu paimsi ir niekur nedingsi vienu žodžiu. Pradžioje jokiaus, paskui pagalvojau, kad čia galbūt jinai tikrai rimtai kalba. Sūnų išsukti norėjusi Plungiškė Regina Tamašauskenė pati sėdo į teisiamųjų suolą. Pagal įstatymą grėsė laisvės atėmimas iki 7 metų, kadangi kaltinamoji prisipažino, buvo atsižvelgta jos visas atsakomybę lengvinančias aplinkybės, įrodymų tyrimas buvo atliktas sutrumpintas, pagal baudžiamo kodekso 64 prim straipsnį, 1/3 yra mažinama, prokuratūra siūlė 2 metus laisvės atėmimo bausmės vykdymą atidedant. Jis sutiko su tokia bausme? Prašė teismų skirti švelnesnį bausmę. Daugiausia kyšio sulaukia kelių policijos pareigūnai. Jie sako, kad dažniausiai vairuotojai jiems siūlo nuo galimybės papietauti iki 2000 eurų kyšį. Tačiau dažnas dabar jau siūlo ir įvairias paslaugas. Paslaugas, sakykime, kokios nors polisio ir panašiai. Na, sakykime, soliariumos kokios nors. Na, įvairias, sakykime, kiek žmogus turi fantazijos, tiek siūlo. Ką pats esate, kokių sulaukęs įdomiausių? Įdomiausių turbūt yra tekę, na, į pirtį nuvažiuoti. Už, sakykim, su visais malonumais ir panašiai, kad nebūtų įformintas teisės pažeidimas susijęs su neblaiviu vairavimu. Pernai pareigūnai kyšių sulaukė beveik 400 kartų. Daugiausia išsisukti bando neblaivus vairuotojai. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.